Trenerė, pergalė, bet ar viskas taip gerai toje pergalėje, kaip jūs norėjot, tikėjotės ir galvojot? Įdomus klausimus jūs. Ne, tai ar būtų gera ar bloga pergalė, ar geras ar blogas pralaimėjimas, tai visada taisytinų dalykų yra. Tai kaip ir čia, kažkur pradžioj gal tą energiją kažkur ne ten nukreipiam. Manau, kaip komanda, reikia labiau susikoncentruoti tam žaidimui aikštelėje, o ne kažkieno ten, ar klaidų ieškojame kažkokiam, o tam vienu bendru tikslu eiti į priekį kaip komandai ir iš to pozityvo gal labiau. Tai, aišku, čia dar reikia persižiūrėti varžybas, dabar taip iškart negaliu pasakyti, kas blogai, kas gerai buvo, manau, pats suprantat. Ar į LCC komandą šį sezoną jūs, na, galbūt ne tik jūs, bet ir visos kitos komandos turi žiūrėti ir žiūri kitaip negu prieš tai keletą sezonų? Ne, tai manau, čia be kalbų. Tai ir tos pačios šitos varžybos jis būtų, manau, visiškai kitokios buvusios, jeigu Maiza nebūtų iškritus iš varžybų pirmam kelny. Nes jos sąlyginai, sakykime, prarado kažkiek jėgos po krepšių. Ir su ją, manau, būtų kitas vaizdas, nes jinai ne tik duoda ir kamulius atkovotus ir taškus, bet tą pačią visą energiją, jinai labai daug prideda komandai ir dažnai paskui ją ir seka, tai su ją būtų dar kitas vaizdas buvęs, bet turėsim pamatyti kitą kartą jau tikriausiai. Ligita, sveikinam su pergalė, ar ji tokia, kokia tikėjais? Visų pirma, ačiū. Pergalė yra pergalė, džiaugiamės, laimėjimas yra laimėjimas, tai... Galbūt tikėjus geresnio žaidimų iš mūsų pusės, bet viskas gerai, kad laimėjom. Kur treneris šauktukus sudėliojo prieš rungtynes? Tai gynyba ir atkovoti kamuoliai. O tu klaustukų nepavertėti klaustukus? Pavertėm. Ne, nu visada turim klaidų, reikia jas taisyti ir žengsim toliau į kovą. Treneri, keliais sakiniais apibūdinkite šias rungtynes. Sunkios rungtynės, Neptūnas gerai agresyviai gynasi, to pasekoj prametėm daug metimų, buvo ir gerų metimų, kurios prametėm. Tiesiog žaidėm prieš gerą patyrusią komandą, mums jau jaunimui sunku. Ir aišku, pirmą minutę Maisa mūsų iškrito iš rungtynių, jinai viena iš svarbiausių žaidėjų pas mus. Šiandieną debiutavo Korbut, kaip vertinate jo žaidimą, kaip jos prisijungimas įtakos jūsų komandos žaidimą? Manau, kad vertinti dabar negalim jos to žaidimo, tai pirmos rungtynės turėjo problemų su Achilu, bet mes ją matom kaip vieną irgi iš pagrindinių žaidėjų, manau, jauna talentinga žaidėja.